Sveiki, tinklalaidėje 3 nuo lentos šiandien svečiuojasi buvęs krepšininkas, dabar su Vilniaus ryto jaunimu dirbantis Saulius Kuzminskas. Sveikas, Sauliau. Labas, sveiki. Ir taip pat smagu, kad Juozas Kara grįžo TV3 LT žurnalistas, beje vakar šventė savo gimtadienį, tai Juozai dar kartą su gimtadieniu sveikinam. Dėkui, autostradoje mašina sugedo, tai puikus gimtadienis, nei pasiruošimo podcastui, nieko, bet turim gerą pašnekovą, tikiuosi ištrauks mus iš bėdos šiandien. Tai apie tą pašnekovą jau užsiminėm, kad dirbo su ryto jaunimu, tai apskritai kaip ta jaunoji karta Lietuvoje, kiek tos perspektyvos ir ko galima tikėtis iš ryto jaunimo ir apskritai iš Lietuvos jaunimo? Manau, lūkesčiai yra patys didžiausi, bet ne kiekvienais metais tie talentai ateina, ne kiekvienais metais mes jų atrandame, bet manau, ateitis yra šviesi. Ir Lietuva, kaip patys žinot, yra tiek daug to jaunimo norinčio žaisti, norinčio tobulėti, tai taipogi neįskirčiau ir mūsų komandos, mūsų sistemos. Ir stengiamės atrasti tuos perliukus, nešlifuotus deimantus ir juos iškelti į aukščiausią lygį. Tai jų, manau, yra. O tie jau išsikėlę talentai žaidė rinktinėje, buvo ten ir brolis Mindaugas Kuzminskas, tai ar pavyko pasimatyti Klaipėdoje šiek tiek, nes rinktinė ten rungtyniavo su vengrais? Trumpai, bet teko, ypač po rungtynio, ta prasme kartu važiavom namo, tai apšnekėjom viską ir tikrai buvo smagu susimatyti, bei pamatyti gyvai žaidžiantį. Kaip apskritai palaikot na tą ryšį sezono metu, kiek bendraujat ir ar nenutrūksta tas ryšys? Oi, mes labai labai daug bendraujame, mes realiai bendraujame kiekvieną dieną ir net būna keista, jeigu porą dienų ir nesusirašom ir nesusiskambiname, tai jau atrodo, kad kažkas atsitiko. Nes tikrai ir ne tik apie krepšinį, bet ir apie visus kitus reikalus, tai va, pašnekam labai dažnai. Bet brolis pasirenka tokias vietas, kur žaidžia, tarkim, praėjusį sezoną žaidė Rusijoje ir ten, žinoma, karą Rusija pradėjo Ukrainoje, šį sezoną žaidžia Turkijoje, kur buvo žemės drebėjimas. Kaip tu pats išgyveni tas situacijas ir ar, na, tau būna kažkas sukyla viduj, kai tu pamatai, kad žemės drebėjimas ir broliui iš karto skambini rašai, kokia situacija būna? Na, didžiausias būna nerimas, kol negauni jokios žinutės iš jo, bet dažniausiai būna, kad jisai pirmas įspėja ir pirmas praneša, kokia situacija pasi, tai aišku, daugiausia būna pergyveni dėl tėvų, nes tėvai vis tiek jautriau į tai žiūri. Ta žemės drebėjimas, kaip žinome, buvo truputėlį toliau, okei, tai pačiai šali, bet atokiau nuo brolio vietos, bet sakė, net ir ten jautėsi, tai na, ten tikrai labai, labai didelė nelaimė, didelė katastrofa ir dabar, kiek teko kalbėti, tai ten žmonės ne apie sportus galvoja, o kaip padėti nukentėjusiems nuo tokios tragedijos. Ir kiek teko girdėti, ir Mindaugas padeda, ar ne, ten dalyvauja savanoriškose veiklose? Taip, jų salė yra paversta tokia kaip pagalbos siuntų tokia baze ir jie treniruojasi treniruočių salėj ir būna po treniruočių žaidėjai eina ir ten ar rušiuoja, ar padeda sukrauti į sunkvežimius ten ta visa pagalba. Tai va, tai sakau, dabar truputėlį, gal dabar, kai jisai grįž po tos rinkinės, gal truputėlį bus viskas aprime, bet iki to, tai sakau, ypač turkų, sako, nuotaikos buvo labai slogas ir tas treniruotės nebuvo produktyvės ir pilnavertiškos, tai va. O kalbant apie tuos praėjusius metus, kai tik prasidėjo, Rusija pradėjo karą Ukrainoje, tai iš karto sirgaliai užpuolė tuos krepšininkus, kurie žaidė Rusijoje, nukentėjo, galima sakyti, ir Mindaugas Kuzminskas, būtent dėl to, kad gana ilgai tylėjo socialiniuose tinkluose, nieko nepasisakė, kaip tu reagavai visą tą situaciją, nes tu žinojai, kaip viskas vyksta, kad tikrai reikia ir laiko nusitraukti sutartį su Zenitu. Be abejo, jo, žmonėms iš šalies atrodo, kad viskas taip paprasta, tiesiog sėdi ir išskrendi, bet yra ir kontraktai, yra ir kiti dalykai, ir finansiniai dalykai. Ir bet brolis, manau, buvo vienas iš tų pirmųjų, kuris grįžo ir kuris paliko Rusiją. Ir aišku, mums buvo nerimo, kaip jis tai padarys, ar praneš klubui, nepraneš, bet ačiū Dievui, viskas baigėsi gerai ir jisai sėkmingai grįžo ir vienas iš pirmųjų grįžo. Ir na, tiesiog prisimins, kaip tokią patirtį, kokia jinai buvo. Tai vat, bet to abejonių nebuvo turbūt niekada, kad likti ar nelikti toj Rusijoje. Na, kad tokių minčių net nebuvo, ta prasme, jis tiesiog galvojo, kad kuo be mažesnių pasiekmių palikti tą Rusiją ir palikti ją kuo greičiau, tai taip ir padarė ir viskas įsisprendė. O tu pats per tą laikotarpį kiek sulaukiai kitų žmonių
raginimų, sakymų, kad na, reikia išvykti iš Rusijos, kodėl brolis neišvyksta, klausimų ir panašiai. Ar tave tai pasiekė tokia? Klausimų gal nebūdavo, būdavo toks gal kartais ten, ne tai, kad puolimas, bet kad labai jau toks kategoriškas, kaip minėjau, neįsigilinant į pačią situaciją, kad jisai varžaidžia ten užkrūvinus pinigus ten ir taip toliau ir taip toliau. Na ką aš galiu tokiam žmonėm atsakyti? Nieko, nes aš žinau tikrą situaciją, tai tiesiog nesiveliuo šitas diskusijas ir tiek, nes žinau, kaip iš tikrųjų yra. O dabar brolis skrajoja vėl, jie labai galingą dėjimą atliko Klaipėdoje, nustebino tave, nes kolega Tautvydas Kubilius sako, ar dar Mindaugas Kuzminskas gali taip skrajot, man atrodo, kad tikrai dar gali ir nieko nuostabaus ten nebuvo. Aš manau, kad irgi, kad jis tikrai gali, nes nėra jisai dar toksai senas, jo fizinė kondicija, manau, yra tikrai gera ir jisai yra truputėlį gal net tai, kad pasilgęs to krepšinį, nes paskutiniu metu Turkijoje jisai sąlyginai mažokai žaisdavo ir dėl legionierių limito kartais tiesiog neregistruodo, nes jų yra per daug tiesiog komandai ir jis tikrai išsilgęs ir, manau, tikrai geroj formoj šiuo metu. Ką parodė per šitą langą ir man tai nieko nuostabos, turbūt gerai fiziškai padirbėjo vasarą, nu tai va dabar užkrovė baterijas, dabar pasimatė rezultatas. Man taip stebint rinktinę atrodo, kad per 15-10 metų, kiek matom Mindaugą žaidžiantį, tai fizinės savybės visiškai nepasikeitė. Kas tai lemia, įtemptas darbas vasaromis ar kažkokia genetika galbūt gera? Disciplina, genetika, taip, tai yra mamos mūsų genetika, kuri pati ilgą laiką žaidė krepšinį. Ir gerai žaidė, bet sakyčiau daugiau gal tą discipliną ir jis tikrai jis ir prisižiūri ir maistą ir treniruojasi vasarom, kartais net per daug treniruojasi ir paskui pats sako, gal reikėjo truputėlį daugiau pailsėti, aišku į tą rutiną įtraukė ir mane, man truputėlį daugiau metų, tai būdavo taip, kad reikėdavo kartu su juo sportuoti ir jisai iš to entuziazmo didelio, ten ar sportuojam, sakom, bėgam tiek, sakau, girdi, man jau nebe 30 metų, sakau, žinai, sakau, man širdis tai sustoja, sakau, nu jo, tada tu truputėlį mažiau daryk. Bet kas liečia krepšinį aikštelę, tai aš jam tikrai, manau, padėsiu vasarom, ten individualiai, ant metimų, judesiukų ir taip toliau, tai negaliu sakyti, kad aš prie to prisidėjau, nes jisai pats yra labai aukšto lygio krepšininkas, bet šiek tiek padėjau jam. O kas pasikeitė jo žaidime, bėgant metams, galbūt pastebėte kažkokių naujų tendencijų žaidime? Kas pasikeitė? Žiūrint jo tuos visus highlightus, kai jisai žaidė, daleiskim, Žalgirį ar kokiai Malagai, tai ten būdavo, sakot, kad nepasikeitė jo fiziškumas, gal jis nepasikeitė, bet vis tiek su metais tas greitis šiek tiek, ta prasme, nu, pamažėja, tai čia normalu. Jisai gal daugiau pradėjo žaisti, kaip centruoti, pradėjo low postą daugiau žaisti, nes ta prasme, gal ten dar tų raumenų ir truputėlį tos masės pasidaugiau atsirado ir šiek tiek tas žaidimo braižas pasikeitė, sakyčiau, nes seniau jisai žaisdavo veido daugiau nuo tritaškio linijos ir taip toliau iš perimetro. Tai va tas šiek tiek pasikeitė, nes aš sakau, su metais būna, žinot, žaidžia ten trečioj pozicijoje, ten kur kaip sueina, kai 36-7 žiūri, kad jau prie centro jau centruoja, nu, tai va, nes gal nesi toks greitas, bet esi fiziškai stipresnis, sumanesnis ir brandesnis, tai va. Tai šiaip Mindaugas nelabai mėgo tos ketvirtos pozicijos, dabar kaip galbūt labiau patinka jam? Manau, patinka ten, kur tave išnaudoja. Jeigu tu gauni laisvę vienoje ar kitoje pozicijoje, tai ir esi naudingas toje pozicijoje, reikalingas, tai nesvarbu, gal ir antrų pastatyti, žinai, jeigu būsi su kamuliu, ar tenai bus tau kažkokia numatyta speciali rolė. Bet be abejo, jam ketvirta pozicija šiuo metu, manau, visai tinka, ypač išplėsti tą žaidimą, kaip, pavyzdžiui, nei man šito lango, bet žaidžiant ir nenuvertinant mūsų šito lango buvusių aukštų ūgių, bet žaidžiant ir su Domantu, ir su Jonu, su tokiais labiau stipriais, dideliais, ta prasme, jisai šiek tiek išplečia ir gali įmesti tritaškis. Giniams yra sunkiau. Europos čempionatė su Ispanija, beje, visą laiką, kai mesdavo Mindaugas, mes atitrūkdavom ir tokį gerą impulsą suteikdavo jo metimai. Jo, šią vasarą, manau, jisai žaidė geriausią savo vasarą Lietuvos rinktinėje ir mes visi labai už jį džiaugiamės, kad vis tiek po to tokio tarpo po Rusijos gerai jisai treniravosi, bet nebuvo tos žaidiminės praktikos, kas yra svarbiausia.
Jisai tikrai, manau, nustebino ne tik artimuosius, bet ir žiūrovus iš šalies, kurie, manau, gal iš kitų žaidėjų daugiau tikėjusi negu iš jo. Negaliu sakyti, kad jis buvo nurašytas, bet jis nebuvo skaitomas, kad iš jo galės iššauti. Gal vienas rungtynės, bet jis tikrai, manau, sužaidė geriausią savo čempionatą, būdamas rinktinė. Bet man dar labai patiko, kai prie Kazlausko žaidė kažkurį čempionatą 13. Taip, tu prasme, bet jis vis tiek tas buvo toksai... Jo, buvo. Tai buvo ir neblogai sužaidęs, kai Graikijoje prie Dainiaus Adomaičio jisai žaidė, tai jis irgi gerai sužaidė, bet mano nuomonė šitas čempionatas buvo, kai iš tavęs mažiausiai tikisi ir tu tikrai neblogai sužaidė, gerai sužaidė. Tai yra smagu, tik tai gaila, kad tas rezultatas nebuvo toks, kokio mes visi tikėjomės. O grįžtant prie šio lango, tai rezultatas jau buvo geresnis, kalbant apie rungtynę su vengrais. 89-64 pergalė, tu buvai vietoj, tai koks tas bendras įspūdis yra apie rungtynės, ir apie atmosferą, apie brolio žaidimą ir panašiai? Kai komanda laimi, tai dažniausiai jis būna tikrai geras, bet į man tą visumą, tai manau susitiko dvi skirtingo kalibro komandos. Neskaitant tai, kad čia, kaip visi kalbuoja, čia Lietuvos 3-4 rinktinė ir taip toliau, manau, mūsų tie žaidėjai, kurie buvo surinkti šitą langą, yra tikrai pajėgus ir yra stiprus ir tikrai žaidė gerai. Labai smagu už jaunimą mūsų, už Rupštavičių, su kuriuo teko praeitą vasarą dirbti jaunimo rinktinėje. Tai va, tai jisai, manau, mes šiek tiek prisidėjom prie jo, jisai jau buvo susiformavęs kaip žaidėjas, bet dėl tam tikrų priežasčių jisai rinktinėse būdavo tas toksai 6-7 žaidėjas, o dabar jis buvo mūsų pagrindinis žaidėjas ir, manau, jam tai pridavė pasitikėjimo ir ką matome jo klubiniam krepšinį ir rinktinė, tai ta prasme jisai išnaudoja savo šansą ir dėl jo labai smagu, taip pat smagu dėl visų didelių, dėl Maldūno ir taip toliau, tų žaidėjų, kurie be tų langų, manau, mažai turėtų šansų kada nors, nu, aš jų nenuvertinu, bet tiesiog tokia realybė, nes mes turim pagrindinius tos didelius, negalėtų atsiskleisti, negalėtų savęs parodyti ir, manau, ta rinktinė jiems tiesiog padės ateičiai ir, ta prasme, pasirašant kontraktus, surandant komandas ir taip toliau. Kas liečia Arnoldo Kulboką, tai didžiausia kritika Kęstučiui Kemzūrui, kad nepakvietė šio neišsibandę žaidėjo. Aš asmeniškai manau, kad toks žaidėjas atvykęs į rinktinę, mes visi Lietuvą pamatytumėm, ką jis gali, ir tada jau visai kitaip reaguotume, ar jo reiktų vasarą, ar nereiktų. Tai būtų žaidėjų šansas pasitikėti, gauti pasitikėjimo rinktinėje. Kaip manote, ar reikėjo kviesti Arnoldą, ar buvo teisinga pasielgta galbūt šio atžvilgiu? Aš girdėjau, kad treneris sakė, dėl ko jo nekvietė, prieš tai buvo pakvietę, jam gal šiek tiek nepasisekė. Na, tiesiog dabar gal buvo tų žaidėjų toks ne tai, kad sakyčiau, limitas, bet, pavyzdžiui, atsakant į klausimą, aš iškart užduočiau klausimą, į kurią poziciją mes jį dabar būtume paėmę, tada reikėtų, aišku, atsisakyti vieno iš tų vyresnių žaidėjų ar gal mano brolio. Mhm. Kaip tik ir sakė Kęstutis Kemzūra, kad yra Mindaugas Kuzminskas, yra Eimantas Bendžius, yra Eigirdas Kuprauskas. Taip, aš suprantu, kad jo ateitis yra šviesi, taip jisai spindi Eurocup'e, tikrai labai gerai žaidžia. Bet įmant tą langą, na, aš nežinau, ta prasme, gerai, jis atvažiuotų, tas minutės tada dalintų ten ant 3-4 tų žaidėjų, jisai nesužaistų, sakytų, va, jisai ten žaidžia, čia nesužaidžia, treneriui vėl galvos skausmas, o jisai tiesiog pasirinko tokį modelį žaisti su tais, kaip išsireišiu, patikrintai žaidėjais, o jo laikas dar tikrai, manau, ateis, ir nes, nu, tie ir brolis, ir Bendžius, nu, jie nežaisam, žinai, ta prasme. Negaliu sakyti, kad jų laikas jau nueina, bet jisai savo laiką ir tikrai išlauks, ir jeigu išlaikys tą patį lygį, aš tikrai nemanau, kad jo nekvies, jį tikrai pakvies, tai va, tai tiesiog reikia išlaukti, ir aš kiek prisimenu, ir su mano broliu buvo panašių situacijų, kai atrodo jisai jau kaip ir gerai žaidžia ir buvo ir atkabintas iš tos rinktinės, ir aišku, kada tu šeimo žiūri vėl kitaip į tą rinktinę, tu matai dažniausiai tik savo šeimos narius, bet nematai kitos situacijos, tai aš dabar kaip prisimenu, tai va, ir pagalvoju, kad jo, reikia pasižiūrėti ir iš kitos prizmės, iš kaip treneris galvoja, kaip ne tik treneris, asistentai, visi skautai. Tada galvodavai, kaip Mindaugas galėjo nepatekti rinktinę, kad tikrai buvo vertas, nes buvo tokių momentų, kai atrodo ir paskutinis 13 lyg ir buvo, ar 14. Oi, tai buvo, porą kartų tai buvo.
Tai visą laiką tu žinot, ta prasme, savo šeimos narius, ypač savo vaikus, tėvai visą laiką, žinot, galvoja, kad jie patys geriausi ir taip toliau, kodėl jie nepatenka. Nu, bet ir kartais reikia žiūrėti realistiškai, žinot, tai va, tai aš toks biškelį realistas, žinot, ta prasme, jeigu nepaima, reiškia, turėjo nepaima. O grįžtant prie Manto Rupštavičiaus, fantastiškas tritaškis per rankas, iš viso 4 metimai taiklus iš 5, 12 taškų. Kur tu jį matai apskritai ateityje, kaip ir sakai, teko dirbti jaunimo rinktiniai, tai kiek tai yra talentas ir kur ką jis gali pasiekti per savo karjerą? Talentas be darbo dažniausiai patampa niekom. Tai va, tai šią vasarą, kai su juo teko dirbti, tai... Man iš pradžių buvo taip kažkaip net keistai matytis, toksai atrodo tylus, ramus. Jisai ne tai, kad mažai bendraujantis, bet jis toks truputėlį užsidaręs viską. Bet kada jis išeidavo į aikštelę, jis patapdavo nu, visai kitų žmogum. Dažniausiai būna, žinai, aikštelį nekalba viską, ten už aikštelės kalba ir taip bet toliau. Bet Mindaugas irgi būdavo toks šai vaikinas. Palyginus. Jo, bet Saulius turbūt irgi, man atrodo. Aš tik dar su metais labai daug kalbėt pradėjau. ja. Tai va, tai... tai sakau, ir jisai aikštelį patapdavo tokių lyderių dėl savo komandos, lyderių autoritetų kitiems žaidėjams ir tikrai buvo davo smagu žiūrėti, kad jisai, pavyzdžiui, daleisim, vieni žaidėjai, kurie padaro klaidas, jie pyksta ant kitų, ne? Padarau klaidą, ai, tenai kažkas paso nepadavė, kažkas neatsikovojo, ta prasme, visi kalti tik neša, ne? Pas jį, jisai taip pergina dėl savo klaidų, dėl visko, viskas trenerį, taip, žinau, taip padariau, aš atsiprašau, mečiau, paskubėjau, taip toliau. Kažkas nesusigina, jis prieina, vos nepaėmė už maikutę, sako, ką tu darai, ten ta prasme, užveda visus, ta prasme, už aikštelės vėl ramus, ta prasme, tylus vaikas toksai, dirba, juoda darbo, ta prasme, wow, tokių žaidėjų reta ir aš buvau nustebęs, kad dar Lietuvoj mes turim tokių žaidėjų, tikrai buvo labai smagu ir yra smagu už jį, tai va. Antrose rungtynėse su Prancūzija galbūt šiek tiek pritrūko jėgos, nes ant pirmo žingsnio nepasigaudavo savo varžovą ir jau tada praranda tą greitį ir neužsibaigė tų atakų. Galbūt to fiziškumo dar būt stinga. Ja. Taip. Ir buvo ten, mano, ten pažįstamų skautų, nes tikrai yra tas susidomėjimas, kaip matėte, jam ten prognozuojamas, bet žinot, prognozis yra viena, kai bus realybėj pažiūrėsim. Tikrai klausinėja apie jį kaip žaidėja, kaip asmenybė ir klausia, ko jam trūksta. Aš manau, kad jis dar yra jaunas, ta prasme, žinot, vieni subręsta, nesakau, kad jis nesubrendęs, bet vieni subręsta, žinot, ten ir 18 jau ir esi jau toksai jau savo pike, o jis, manau, dar jisai toksai, jo kūnas dar yra toksai jaunuolio. Ir kartais jam gynybai pritrūksta to fiziškumo, ta prasme, nors greitis, jo plastiškumas, prasiveržimas yra, nu, tikrai nerealus, bet to paties fiziškumo gynybai jam dar truputėlį trūksta, ką matėm ir rungtynėse su tais pačiais, pavyzdžiui, net ir vengrais, kai žaidė, pavyzdžiui, mismatcho situaciją, kada jis įkeisdavo su didesniu, nu, jam sunkiau atstovėti, aišku, dažniausiai visiems yra sunku atstovėti, bet jis ten nėra toks fiziškai galingas. Tai va, bet čia, manau, su metais tas ateis ir gal prireiks metų, gal dviejų, kai pamatysim jį tikrai suvyriškėjusi, sutvirtėjusi ir tada jau jam nieko netruks ir reiks dar į aukštesnį lygį, ko jam ir linkiu. Iš senosios kartos Mohikano, tai toks vėlyvo brandimo būdavo Simas Jasaitis, berods krepšininkas vėliau atsiskleidęs. Nu jo, Simas Jasaitis būdavo tikrai vėlyvo labai brandimo, bet realiai jisai veik visą laiką būdavo toksai kūdesnis, bet tiesiog ir darbštus ir šiaip turėjo tokį vadinamą tą uoslę, pavyzdžiui, ant kamolių ar tą jutimą, kur atsistoti ir gynyboje užsiimti poziciją. Na, čia irgi talentas. O man Rupštavičius, kokiu krepšininku galbūt Lietuvos labiau palygintumėt, nes žiūrint į jo judesių arsenalą, iš Šiškauską galbūt šiek tiek primena kartais? Aš sakyčiau, iš tuos senosios, pavyzdžiui, kartos labai sunku, žinot, lyginti tą prasme, nes reikia dar priaugti tos krepšininkus, bet jeigu į ką jam būtų galima lygiuotis, tai aš pasakyčiau gal į, kaip paminėjai, Šiškauską ir Štombergą. Tarp jų kažkas tokio, mano nuomonė. O dar iš tos jaunimo rinktinės, su kuria dirbai, ką dar galėtum išskirt, kas dar tavo paliko labai gerą įspūdį ir manai, kad gali ateiti išaugti tikrai geras krepšininkas? Oi, man ten visi paliko gerą įspūdį, kai esi tas toksai vadinamas underdogas ir tavo komanda visi nuvertina, tu važiuoji, kad tik tai vos neiškriskite ten taip toliau.
ir parvažiuoju su medaliais. Na, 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 man smagu už visus, o išskirti, aišku, išskirčiau Stenionį, kuris gaila labai, kad gavo traumą, labai labai darbštus vaikis, irgi toksai vijurkas aikštelėje, tikrai, tikrai labai labai džiaugiausi dėl jo, bet gaila, kad ta trauma atsitiko. Marčiulionis irgi, ta prasme, jo tos rankos, jo ta visa fizika, ta prasme, irgi yra nereali, aišku, ten daug genetikos, ta prasme, bet ir daug darbo, irgi labai fainas vaikis ir labai tikiuosi, kad, nežinau, man su ta Amerika, nežinau, kiek tenka stebėti, jam ten negaliu sakyti, kad nesiseka, bet manau, ten nėra jo, jis ne savo rogėse truputėlį tenai sėdi, man taip atrodo. Lietuvoje, pavyzdžiui, kaip matėm tam pačiam ryte, tai jam tikrai neblogai sekėsi. Aš manau, grįžęs į Europą, jisai labiau atsiskleis, negu atsiskleidžia ten. Tai va, to realiai ten daug galima įskirtų žaidėjų, žinot, kai laimi, tai visiems gerai, kada pralaimi, tai tada žiūri, kokie čia surinkti nelabai kokie žaidėjai, ne? Tai va, tai. Marčiulionis, gali pasiekti tėvo pėdom, gali taip aukštai kilt? Gali visi. O kai bus, tai viskas priklauso nuo jo, reikia svarbiausia. Aš manau, jam reikia grįžti į Europą. Aišku, kai baigs mokslus ir įrodyti tą savo lygį, ar jis gali pasiekti čia lygį čia Europai. Jaunimo rinktinė atrodė, kai vasarį įsijungdavo televizorių, na, tai visi, kas gaudavo tą pirmą perdavimą, visi būdavo pasiryžę mesti. Tokie visi drąsūs, plus pirmos dvi rungtynės buvo pralaimėtos, kiek pamenu. Ja, mūsų pradžia buvo tragiška. Ir kas įvyko, koks tas lūžis įvyko, kad paskui vaikinai su tokiu pasitikėjimu iš aikštelė? Na, tiesiog mums nebebuvo kur trauktis, mums reikėjo būtinai veikti tuos čekus. Ir nežinau, tiesiog susivienėjo, sakau, tas jiems buvo toksai kažkoks kaip ir sukrėtimas, kad na, mes nesam tokie silpni, kad praloštume tiem patiems ukrainiečiams, kurie tikrai tam čempionate na, gan silpnokai atrodė. Ir tiesiog sakau, paskui laiptelis po laiptelio mes pradėjom lipti viršų ir paskui šiaip netaip, aišku, patekom į tą ketvirtfinalį ir tada susitikom su prancūzais, kur visos komandos bijojo. Sako, tik ne bet ko, arba ispanai, arba prancūzai ant jų, jeigu išeini, tai realiai jau, ta prasme, mažai tavo šansų toliau eiti ir tikrai smagu, ta prasme, sakau, treneris labai gerai rotavo, Mindaugas Noreika ant to žaidėjus ir pas prancūzų buvo toks vienas aukštas, didelis, stiprus ir viską, mes turėjom tokį irgi panašaus kalibro, panašaus sudėjimo. Akstadas Budrys iš Palangoj, jis dabar Palangoj žaidžia. Ir tas didelis bandė jį pralaužti ir niekaip nepralaužė. Ir treneris jį pasadino ant suolo ir daugiau rungtynėse nebeišleido to į savo didelę. Tai va, aišku, tada Rupštavičius kaip Jordanas užaidė, ten kosmosas, ką jis ten išdarinėjo. Tai va, tai. Iš trenerių pusės buvo kažkas iš taktinės galbūt pusės pakeista, ar tiesiog emociškai užkrovėt komandą? Manau, kad tokiose rungtynėse taktika, aišku, jinai svarbi, bet jinai jau lieka antram planetą, prasme, nes čia, kaip sako, mirk arba gyvenk rungtynės, ta prasme, ir čia jau tu parodai savo charakterį, parodai, ką moki geriausiai, žinot, čia vien charakteris, manau, daugiausia lemia. Grįžtant prie šio lango, tai antros rungtynės buvo su prancūzais, 63-70, nepradžiugino Lietuvos rungtynė, pralaimėjo, koks tas bendras įspūdis ir ko galima išmokti iš tų rungtynių? Bendras įspūdis, manau, tikrai buvo labai geras. Taip, mes nesusimėdėm daug metimų, tikrai metėm berods 28% tritaškius metimus ir pradžiai ten iš vis nekrito visiems, bet gynyboj mes susiginėme, ypač pirmoji pusė, labai gerai susiginėm ir tikrai pavyko mums sustabdyti jų talentą, didįjį mūsų Bamnyamą. Kaip stumdė būdos aikštelė, tik 3 atkovoti kamuoliai realiai. Jo, ypač pradžioj, tai iš viso gerai, paskui ten sumetė savo tuos, pasakyčiau, neuždengiamus metimus su tokiu ūgiu, ta prasme tikrai ten. Maldūnas labai gerą darbą padarė, tikrai, tai va, tai aš kaip jau ir minėjau, pasikartosiu, kad tikrai šitas langas, kaip ir kiti, yra labai gera terpė ir proga atsiskleisti tiems žaidėjams, kuriems yra mažiau šansų, prasimušti tą, kaip sakyčiau, pagrindinę
rinktinę, bet treneriai gali susidaryti įspūdį ar bent jau paimti juos tarp kandidatų, kaip ir minėjo po rungtynių treneris Kemzūra, kad tas pats Margiris labai gerai sužaidė, tikrai pasitaks charakteris toksai kovotojo. Realiai visi Maldūnas, sakau, ten gerai, kitoj gynybėlį, tai va, tai visi iššovė, visi padarė savo tą darbą ir atrodė, kai jau buvo pabėgę prancūzai, lietuviai vis tiek sugrįžo ir tik tai gale. O aš net pasakyčiau, man ten kai kurie tie švilpukai buvo, nu, aš tai galiu sakyti, aš nežaidės. Buvo tokie ne visiškai teisingi mano nuomonė. Aišku, gal pakartojame kitaip atrodė, bet tikrai atrodė, kad, žinot, na, jų didžiausia žvaigždė yra saugoma ir taip toliau. Tai, aišku, dabar gal truputėlį tas ir normalu ir vis tiek tas ažiotažas, kiek žinau, Prancūzijai buvo labai didelis, kiek girdėjau, visus bilietus į rungtynės per 2 valandas išpirko. Tai va, tai, aišku, tas visa šau, ta prasme, manau, tam šau pasiduoda ir tie patys teisėjai, bet, aišku, nereikia jų kaldinti viską, bet, žinot, 1-2 švilpukai kartais nulėmė labai daug. Tai va, bet tiesiog smagu, kad nepaleido tų rungtynių, kai buvo Panevėžyje, tai čia buvo dienos ir nakties visiškai skirtingos rungtynės, tai dėl to labai džiugu ir dar išvykoj. Ir Viktoras Vembanijama sako, kad jis nori, jog būtų vadinamas ateiviu. Tikrai, na, super talentas. Pačioj pabaigoje galima sakyti šėlo. Ar tu matai šį krepšininką, kai būsim NBA žvaigždė, bent jau pirmas šaukimas, tai tikrai bus kitų metų naujokų biržoje? Ar tu manai, kad gali būti galbūt vienas geriausių visų laikų aukšto ūgio NBA lygoje? Manau, priklausys nuo to viso fiziškumo. Kaip man labai sunku vertinti dabar, ta prasme, okay, jis žaidžia ten prieš tas stiprias komandas, prieš tas tose languose gerai prieš rinktinės ar Prancūzijos čempionate, bet įdomu, kaip jis atrodys prieš tuos fiziškiausius aukštaūgius ir tuos atletiškus žaidėjus NBA. Man tik tai įdomu dėl jo, pavyzdžiui, tos pačios gynybos, ta prasme, taip jisai nublokuoja, ta prasme, kada laiko atstumą, jisai jam labai lengva nublokuoja, nes jis yra žiauriai aukštas. Bet kada žaidėjas eis į kontaktą, man labai įdomu, kaip jisai atsilaikys. Vat, manau, dėl to jam gali tiesiog kilti šiek tiek bėdų, bet, aišku, imant visumą, man teko Panevėžį žiūrėti iš arti, tai galvau, kaip tikrai atrodo žmogus iš kitos planetos, ta prasme, tai va, bet tik dar vienas dalykas yra, kaip dažnai būna NBA, tai iš tokių laibesnių krepšininkų, ypač seniau, gal dabar jau ne, bet bando daryti tos tokius mokihanus, tokius raumeningus ir kad jie atstovėtų ir užaugintos raumenų masės, kas dažniausiai, kiek pamenu, Šiao Mingo bandė Šaką padaryti ir ta prasme, jam ten su kojam buvo labai negerai. JV turbūt irgi. Su JV, bet ačiū Dievui pas jį nebuvo ten tų problemėlių didelių su sveikata. Bet aš pamenu net, kai Porzingį žaidė New York'e ir jam tenai, ta prasme, ten tą raumenų masę, nu kuo greičiau, kad užaugint, kad viską, na ir buvo kelio ta trauma didelė ir taip toliau, tai va, tai duok Dieve, kad jo gal negadintų ir kad jam užtektų to fiziškumo atstovėti gynyboje, aš nekalbu apie polimą, jisai tikrai susitvarkys ir mėti savo tos kosminius metimus. Lyginant su Porzingiu, tas stotas fiziškumas kitoks biškį, Vembanijamos? Jo, kitoks, ta prasme, ir judėjimas kitoks, nu, jisai juda, kiek jau 2-2-3, ne, atrodo, jisai juda kaip gynėjas, tarsi, nu, čia kosmosas yra, čia tokie, gimsta per šimmetį. Tai va, svarbiausia jam išlaikyti tą formą, negauti traumų ir būtų smagu, kad dar vienas europietis dominuotų NBA. Ir vakar matėme Mindaugą Kuzminską besiginantį prieš Vembanijamą ir visai sėkmingai atsitvėrinti kamuolį. Ir sėkmingai ir dar išmėsė porą kamaliukų. Nu, gal kažką sakė Mindaugas, nekalbėjo? Nieko, tik tai jis paskui, mes ten turim tokį bendrą čatą su tėvukais ir mama sako, ai brolis įmetė nuotrauką, kuris dengėsi tenai iš priekio tenai ginasi, ta prasme, ir tas stovi, nu, atrodo, kaip vaikas. Ir tada mano man pasakė, kad, sako, aš kažkada, kai žaidė ant Sovietų Sąjungos rinktinėje, ar ten Lietuva žaisdavo prieš Latviją, atrodo,
tokia Uljana Semenova, jis teko girdėti tokią krepšininkę, ten viena geriausia tuo metu būdavo krepšininkė, jos irgi ten gal 2.15, mano mamas 1.83 m, ir realiai vos ne ta pati situacija, mano mama taip darė, ir brolis padarė tokį montažą su jo, tas nuotraukas taip gerai atrodė. Čia vakar? Jo. Reikės panaudoti galbūt kažkiem coverių laidos. Tai va, buvo įdomu. Tai kalbant apskritai apie rinktinės pasirodymą, baigėsi atrankai pasaulio čempionatą, ką grupėje Lietuviai žaidė, 9 pergalės, 3 pralaimėjimai, kaip galima vertinti visą atrankai pasaulio čempionatą, nes gana anksti užsitikrinom vietą ir atrodo, kad jau paskutinis langas tikrai buvo, kaip ir pats minėjai, galimybė eksperimentams. Vertinu tik tai gerai, nes jeigu tu patenki čempionatą, kitaip vertinti negali, keitėsi treneriai, keitėsi žaidėjai, tikrai rotavo to žaidėjus, vienam langė vieni, kitam langėm kiti, aišku, buvo tie, kurie visus važiavo, tai vertinu tik tai teigiamai ir džiugu už Lietuvą, kad patekom, yra kitos komandos, kurios tik stiprios komandos, kaip ten Serbija ir taip toliau, ta prasme, matėm, Argentina nepateko, tai va, tai kurios irgi atrodo kaip ir užsitikrinusios, vos neturėtų būti ta kelialapį, o lietuviai tikrai parodė aukštą klasę, kaip vadina visi su trečia, ketvirta komanda, nors aš taip nepasakyčiau, ir tiesiog smagu už juos. Į visus langus važiavo ir brolis, šiaip kodėl, nes buvo ir Zenitas tada tuo metu, žaidė Eurolygoje, buvo vienintelis Eurolygos žaidėjas Lietuvos rinktiniai, dabar irgi atrodo nieko nelėmė rungtynės, bet vis tiek Mindaugas yra rinktiniai, kas jį stumė, kodėl jis yra toks patriotas Lietuvos? Na, kodėl, tai čia jo reikia klausti, nes nu, čia normalu, kad esi patriotas ir pas mus taip, manau, yra įskiepita, kad jeigu tu žaidi už savo šalį, prieš savo žiūrovus, kitaip ir negali būti, žinai. Čia tiesiog mūsų toks požiūris. Ir man džiugu, kad jį klubai išleido į tuos visus langus ir jis pats buvo sveikas ir važiavo. Ir kaip brolis sako, tas rinktinės vaibas, tai yra nu, kažkas nerealaus ir kaip pasižiūri savo pasą, kad jau nebesi jauniklis ir kad tau nu, negali sakyti saulėlydis, bet vis tiek jau karjerą perkapi antrą pusę, tai tu nori išnaudoti kiekvieną tą akimirką, žaisti už rinktinę ir džiaugtis ir padėti bei iškovoti tas pergalės, tai labai džiugu. Paskutiniai du langai buvo ne su Kaziu Maksvyčiu, o Kęstučiu Kemzūra. Ar pats pamatai kažkokius žaidimo skirtumus? Galbūt brolis kažką sakė, kad metodai skiriasi ir panašiai šitų dviejų specialistų? Kažkas tokio kardinalaus nebuvo, bet šiek tiek aišku žaidimas šiek tiek būna kitoks, nes kiekvienas treneris nori įnešti tų naujovių, bet pats braižas jisai labai nesiskiria. Va. Kaip manai, kurie krepšininkai atsiskleidė labiausiai, kalbant apie visą tą atranką, ir jeigu anksčiau toks turbūt žaidėjas languose buvo atsiskleidęs Egerdas Žukauskas, kuris galiausiai ir pateko į Europos čempionatą, ar tu dabar matai kažkurie žaidėjai, kurie galėtų patekti į galutinę rinktinę? Į galutinę, sunku pasakyti dėl galutinės, čia labai labai jau tas dvyliktukas, nes mes turim daug Eurolygos tų žaidėjų, žalgiriečių ir taip toliau, priklausys labai ar visi galės, ar norės tą vasarą atstovauti Lietuvai, ar kažkas gal norės tam kokią traumelę pasigydyti ir taip toliau, bet žiūrint, kas atsiskleidė, aš gal pasakyčiau, Margiris Normantas atsiskleidė, kur, manau, jam čia buvo labai gera terpė, nes na, tikrai būtų sudėtinga patekti net tarp kandidatų, neparodžius, ką tu gali šitose languose. Daugiau, sakau, dėl tų pačių aukštų, pavyzdžiui, tas pats Maldūnas, ta prasme, jisai nesivaiko tų taškų, jisai gynybinis viską, na, bet mes turim tų didelių daug. Tai, na, čia labai mažas procentas iš to langų, ta prasme, iš to lango žaidėjų, nenuvertinant jų, bet jiems bus tikrai labai sunku net prasibrauti į tarp kandidatų. Europos čempionate Prancūzija turėjo Terry Tarpey, labai atsiskleidusi gerą spaudžiantį gynėją, ne, kuris gali pataikyti tritaškį. Taip pat turėjo Ispanija žaidėją Alberto Diezą. Ar tai negali būti Normanto galbūt tokia rolė rinktinėje? Galbūt jau ir Luko Lekavičiaus dienos eina į pabaigą ir galbūt net šią vasarą jau galbūt galėtų būti tas pakeitimas? Ne, nesakyčiau, kad ta prasme eina Lekavičiaus dienos į pabaigą, bet kad konkurencingumas būtų jeigu Normantas patektų į rinktinę tarp kandidatų, tai
tikrai, manau, tai būtų. Tai pasaulio čempionatas rugpjūčio 25 rugsėjo 10 dienom bus Filipinai, Indonezija, Japonija. Burtai bus traukiami balandžio 29 dieną. Kaip tu manai, ko galima laukti iš turnyro? Koks tai gali būti Lietuvai pasaulio čempionatas? Nes, na, pastaruoju metu taip sunkiai Lietuvos rinktiniai sekdavosi. Tai vėl pasikartosiu, priklausys, kokia bus sudėtis, ar suvažiuos visi žaidėjai, ar visi bus sveiki. O kaip visi mūsų fanai ir mes patys norime išrinkti nes kuo aukščiausių tikslų, mes įsikeliam pačius aukščiausius, tai sakau, viskas priklausys nuo mūsų sudėties. Aš sakyčiau, net ir praeitam Europos čempionate mes tikrai žaidėm, gerai žaidėm, ta prasme, ir gražų tą žaidimą, bet tiesiog nepasisekė tose vienose rungtynėse. Tai labai tikiuosi, kad susirinks visi žaidėjai ir to nenutiks ateinančiam pasaulio čempionate. Europos čempionate aštuntfinalyje buvo pralaimėjimas. Kiek tai bus lemiamos pirmenybės Kaziui Maksvyčiui, jeigu, tarkime, nepasiseka ir pasaulio čempionate, ir apskritai, kaip Kazys yra vertinamas rinktinėje, ką brolis sakė apie šį trenerį, jam vis tiek yra tekę dirbti, na, tikrai su puikiais specialistais, tiek buvo Jonas Kazlauskas, tiek Dainius Adomaitis, tiek dabar ir Kazys Maksvytis. Sakė tik geriausius žodžius, turbūt patys girdėjote, kaip pasisakė ir kiti rinktinės žaidėjai, tai... Manau, rinktiniai, kas yra svarbiausia, atmosfera. Nes vis tiek tu suvažiuoji po savo klubinio, to krepšinio, tu šiek tiek kaip ir psichologiškai pavargęs, tai prasme, viską, ir tau nereikia ten tos tokios, nežinau, ne tai, kad rutinos, rutina vis tiek bus, bet to spaudimo didelio, tai prasme, vidinio spaudimo ir taip užtenka iš mūsų visų fanų ir taip toliau, tai va, bet ta atmosfera tikrai Kazys padaro labai gerą ir dėl to žaidėjai važiuoja, dėl to žaidėjai visi ir suvažiavo, tai manau labai svarbu. Tai va, tai tik tiek, žinau, kad labai gera atmosfera yra. Kaip manai, Sauliau, ši rinktinė buvo šią vasarą jau laikoma viena stipriausio, galbūt ar ne su Domantu išaugusiu, su Ignu Brazdeikiu ateinančiu. Kaip pats Mindaugas kalba, ar tai ta rinktinė gali būti geresnė, negu buvo su Jonu Mačiuliu, su Šarūnu Jasikevičiumi, su tais mokihanais? Nu čia dabar vėl, čia tas pas kaip palyginti, kas geresnis, ar Jordanas, ar Kobis, ar Lebronas, žinai, nu... Čia tiesiog skirtingos kartos, viskas keičiasi, tie žaidėjai ateina, išeina. Bet Mindaugas buvo abiejose kartose ir to ir toj. Buvo, taip, tiesiog dabar... Yra to tikėjimo? Be abejo, ta prasme, ir ta karta buvo labai gerai, nu ir dabartiniai tie centrai yra, nu, aukščiausio lygio, ir ne tik centrai, ir kiti žaidėjai. Ir sako, nu, atmosfera tai tikrai gera, kokia buvo prieš tai, tokia yra dabar, tai tiesiog to reikia atrasti tą savyje kažkokį tai, žinau, kabliuką, kad tą kirmeliuką, kuris padėtų prasimušti ir pramušti ant tą ketvirtfinalį ir taip toliau, tai va. Ir jeigu reikėtų paspėlioti rinktinę, jeigu reikėtų sudėlioti, tai aš jau bent tokį dvyliktuką dėliočiau, į žaidėjai būtų Rokas Jokubaitis ir Lukas Lekavičius. Antra pozicija Marius Grigonis ir Rokas Giedraitis, trečia pozicija Edgaras Ulanovas, Ignas Brazdeikis ir Arnas Butkevičius, tada ketvirta Tadas Dekerskis ir Mindaugas Kuzminskas, o centrai būtų Jonas Valančiūnas, Domantas Sabonis ir Artūras Gudaitis. Šiaip paskutinį, ką atkabinau, tai Tomo Dimšo, jį irgi buvau įsirašęs kaip ir tokį kombo, bet jau nebelieka kaip ir vietos, ar tu sutinki su tuo, ar matytum kažkokią kitokią rinktinę? Optimali, jeigu būtų. Jo, ta prasme, aš sutikčiau, jeigu jie atvažiuotų. Tai va, ta prasme, bet kiek žinau, ta prasme, visko gali būti, ta prasme, kažkam trauma, dar, ta prasme, priklausys, ar jie galės atvažiuoti ar ne, bet kaip ir jo, o Margerį nebe paimsi. Margeris gali būti, šiaip Margeris turbūt gali būti gal vietoje, nežinau, Roko Giedraičio, bent jau Rokas kalbėjo, kad gali būti nebūti jo rinktiniai. Tai va. Tas pats ir Domantas Sabonis kalbėjo, kad irgi jam su situacija su pirštu neaiškiai. Tu šiaip su Domu, man atrodo, šiek tiek bendrauji, ne? Nes Mindaugas Kuzminskas buvo vienam klube Unikakoje, tai ar jūs kažkokį ryšį turit? Ta prasme, daugiausia, aš kiek turiu, tai per brolį, ta prasme, nesimės. Aišku, su Jokubaičiu pabendrauju ir su Giedraičiu tenka pabendrauti, tai va, tai dėl to aš sakau, aš kiek žinau, ta prasme, pagal tą sąrašą, nu,
priklausys nuo jų sveikatos, ta prasme, dėl to. Gal tek nemažai čia išbrauka čia pasakė. O kurie būtent tu apie Giedraitį, man atrodo, žinai, kas dar iš tokių? Ne, aš ta prasme, aš tiksliai nežinau, bet nes tiesiog dar sezonas nepasibaigęs, bet tiesiog tas pats, pavyzdžiui, Grigonio situacija, aš kaip suprantu, taip, vat, matom visą sezoną jam su tą nugarą, tai aš tiesiog ne kažkas dėl vidinės informacijos, bet šiaip vat, žiūrint į jo visą tą sezoną priklausys, kiek jis išreikš noro ir kiek sveikata jo leis. Tai va, tai gali vėl atsilaisvintų vietų ir vėl pasikeisti, tai aš tiesiog dėl to. O kalbant apie Margerį Normantą, praeitą vasarą buvo pasirinktas Kristupo Žemaitis, galbūt jau rinktinė eina link to, kad dabar būtų Margerio ateito eilė, nes na, kaip ir neįrodė, galbūt to savo vertės Kristupas. Na, žinot, prasme, vienas rungtynės, tu gali geriau sužaisti, kitas tu prašiau, bet okay, šitam langė, mano nuomonė, Margeris geriau pasirodė. Ir na, tiesiog, bet tu niekada nežinai, prieš tai tikrai Žemaitis Kristupas labai gerai žaidė, tai va, tai, bet čia jau nuo trenerių priklausys, kiek tų kandidatų paims, kas suvažiuos ir tada jau jie atsirinks, jie geriausiai žino. O kaip tu matai Mindaugo vietą rinktinį, nes irgi dedant visą tą dvyliktuką, atrodė, kad Mindaugas jau toks yra nu prie galo galbūt dvyliktuko. Anksčiau, jeigu atvažiuodavo į rinktinį, atrodydavo, kad tikrai yra žaidėjas, kuris tikrai bus paimtas. Dabar ar nemanai, kad reikės ir pakovoti ir Mindaugų jau dėl vietos dvyliktuke? Nu, matot, įsivaizduot laiką atėjo, esi kapitonas Langirptas, nepaima paskui, ne? Gali, aš manau, būtų veidmainiška kviesti dabar į langus ir tada jau tokio veterano nebeimti rinktinę. Tai aš manau, to jisai tam ir buvo imtas, kad jis buvo važiuotų tenais. Bet visokių tų situacijų yra buvę ir su kitais žaidėjais, žinai, ir ten ir su to pačiu ir Jonu Mačiuliu, ir su kitais žaidėjais yra buvę, kad atrodo, kad reikalingas paskui, kaip ir, nu, ateina tavo tas laikas ir viskas, tai brolis tikrai, manau, važiuos, jeigu sveikas bus tarp tų kandidatų, manau, tikrai bus, nes vis tiek tas pasaulio čempionatas yra labai, labai galingas turnyras, tai va, to kiek jis bus reikalingas, tai čia jau treneris nuspręs. Aišku, visą laiką nori patekti, visi nori patekti, tai būna truputėlį taip skaudžiau, kai tu esi jau, kaip tu minėjai, vyresnis, kada tu esi jaunas, tai tu galvo, na, dar kitą vasarą, kai tau jau tas, kaip sakoma, saulelė vakarop, tai tada jau, žinai, ta visą vasarą sportuoja ir paskui tau ačiū pasako, kažkaip nėra labai faina, bet čia toks gyvenimas čia. Tada nevažiuoji, žinai, jeigu tu nenori būti ar tų kandidatų, žinai. Tai o Mindaugo planai, kokie, kiek dar metų karjerą tęsti ir ar norėtų sugrįžti į Lietuvą, nes visai smagu būtų dar 2 metus pamatyti kokiam LKL besidraskantį. Šiauliuose, kur pradėjo. Nu, Šiauliuose, ja, tai pasireikia kaip taip. Pasireikia. Aš nei mačiau į politiką Sireiką patraukę. Sireika jau yra tarybos narys. Tai jis yra tarybos narys, aš mačiau. Dabar bus, nu tai va, tai dabar gal jis dar rimčiau kažką, tai žinai, labiau bus susijėmęs, bet ne. Manau, kol sveikata leis, tol brolį žais, ta prasme, nes kaip ir minėjau, dėl tų vasarų užrinkti, nes sako, tas visas ir vaibas, ta visa atmosfera tokia gera, tai žinot, ta prasme, tu tą karjerą gali greitai pabaigti, pavyzdžiui, aš kaip pats baigiau, tai prisimenu, atrodo, va čia tos traumos, viskas, esi jau ir pavargęs, ir kūnas neleidžia, ir paskui kelis metus taip gailėjusi, gal, nu, dar būčiau pažaidęs, nes čia yra tavo gyvenimas, tavo ta kasdienybė, tas visas ritmas ir viską, ir paskui to labai pasilgsti, tai realiai, va, su kuom teko kalbėti, kas pabaigė karjeras, tai sako, kol gali, tol žaidė, sako, žaiskit kuo ilgiau, nes pamatysit, kaip jums to truks, tai manau, ta brolis taisyklė tikrai pasiems ir žais tol, kol jam sveikata leis. Prioritetai Lietuva? Manau, visą laiką visiems turi būti Lietuva pabaigti karjerą, jeigu tik esi kažkam reikalinga, žinai. Be abejo, vieni nori pabaigti ten aukščiausiam lygį, kad ten žemiau LKL, ne, ir taip toliau kiti žaidžia tol, kol dar kviečia į bet kokią komandą, tai va, bet na, čia kiekvieno pasirinkimas. Ir toks esminis klausimas prieš pasaulio čempionatą, tu kaip buvęs aukštaūgis, esi žaidęs kartu, gal toks keistas palyginimas bus, bet lyg ir su Povilu Čiukinu esi žaidęs, ar ne, vienam penkete. Tai kaip reikia rasti vietos JV ir Domui vienam penkete, ar reikia, kad jie žaistų atskirai? Na čia dabar sakau, tas klausimas čia visiems kyla, ne, tai mano nuomonė, kad jie geriau vis tiek atrodo, kai jie žaidžia atskirai, tai tiek. Ir dar kalbant apie tos jaunuosius talentus, šiaip visai įdomu būtų pamatyti turbūt rinktinės bent jau stovykloje Matą Buzelį ir Ąžuolą Tubelį, bet Matas greičiausiai netvyks, bent jau pats kiek kalbėjo kolegoms, kad greičiausiai skirs vasarą individualiam tobulėjimui, pasiruošimui galbūt ir na, G-lygai. Kaip tu manai apskritai galimybės Buzelio, Tubelio patekti rinktinę, jeigu jie, tarkime, atvyktų į stovyklą?
Na, čia yra mūsų ta tokia ateitis, šviesi ateitis, apie kurią mes kalbame. Labai labai įdomu, kaip treneris integruotų juos į tą, nes realiai vis tiek jie žaidžia truputėlį kitokį tą krepšinį, žinai, ta prasme, kaip bebūtų studentų lyga, žinai, moksleivių lyga, jinai šiek tiek kitokia yra, bet jų, kad jų ateitį šviesi, tai 100% labai džiaugiuosi jų ir už Ąžuolą, su kuria teko irgi dirbti beje ryto sistemoje, tai va, tai dėl šios vasaros tai sunku pasakyti, nes toj pozicijoje, kaip ir mes dar turim tų žaidėjų, ta prasme, tikrai aukšto lygio ir, pavyzdžiui, tą patį Ąžuolą, kurią poziciją jūs įstatytumėt, vietoj ko? Tai vat būtent aš neradau jam vietos irgi, nes... Aš vat apie tą klausimą turiu, kad jis geras žaidėjas ir mūsų ateitis, tai be abejonės, bet į kurią poziciją, vietoj ko? O jį pakviesti, nebent treneriai jį norėtų išbandyti, jis sutiktų ir jam būtų smagu, bet jis irgi, man atrodo, šią vasarą, man atrodo, planuoja tuos draftus, kiek aš suprantu, nes jis praeitais metais galėjo, šiais metais, man atrodo, tikrai jisai galėjo, tai bus tos stovyklos, manau, visos ir taip toliau, tai manau, koncentruosis į tai, nes tai dabar jam yra labai svarbu irgi, o rinktinė tikrai, jisai rinktinė, manau, bus laukiamas ir jo ateitis dar ateis. Kaip pats sakai, esi dirbęs su Ąžuolu, ar tu matai NBA lygoje, nes kaip ir žaidėjas atrodo duomenis turi puikius, bet ko labiausiai trūksta, tai visi akcentuoja, tai to metimo. Kiek teko žiūrėti, jisai pagerinęs ir iš vidutinio tą metimą, tai prasme, jis tikrai, tikrai pagerinęs jį gerokai. O ar jis gali žaisti NBA, mano nuomonė, tai tikrai, nes na, tas jo vien universitetas Arizonas yra na, vienas stipriausių visoje NCAA lygoje ir kokį žaidimą jisai demonstruoja prieš tikrai stiprius universitetus, tai yra labai, labai geras pasiekimas ir aš manau, kad jisai bus pašauktas. To jam ir linkiu. Sauliau, žiūrint į Mindaugą karjerą NBA lygoje, New York Knicks etapas, ko galbūt pritrūko, kad užsikabintų NBA lygoje, nes kaip ir fiziniai duomenys, atletiškumas tai elitinio lygio, ar ne, galbūt šiek tiek jėgos ir tritaškio taiklumo geresnio? Nu, dėl to atletiškumo elitinio lygio, tai ten NBA, ten dar kitas, ten elitinio lygis. Ko pritrūko, aš sakyčiau, gal kiek taip banaliai nuskambės, pritrūko net, sakyčiau, sėkmės. Nes kai jisai turėjo tą kontraktą 2 metų, ten, ir kada jį atleido, nes jie turėjo per daug ten tų žaidėjų, reikėjo vietos džiokimui nuo A, ir tada, man atrodo, po savaitės Porzingis gavo traumą, raišius nusitraukė. Tai va, tai aišku, negaliu to suplanuoti ir taip toliau, bet aišku, jeigu ta trauma, manau, būtų įvykusi vos ne anksčiau, jis būtų likęs komandaris, būtų gavęs tų minučių. Aplinkybės tiesiog to. Tiesiog tos aplinkybės taip susiklostė, tai va, tai sakau, o NBA ten tikrai nesupras, ten yra didelis biznis ir kaip pasižiūri ir kaip su broliu pakalbom, sakom, vieni žaidėjai, na, tikrai turi ten nerealias statistikas ir pasirašo daug mažesnius kontraktus negu kitie, kurie yra ten tokie, žinai, rol žaidėjai, kurie ten nuo keitimo eina ir taip toliau, tai va, tai sakau... Jis gerai atrodė, 6 taškų vidurkis buvo. Ta prasme, ir pasižiūri, žinai, kitose komandose su tokiam statistikom pasirašo 3-4 metų kontraktų, žinai, ir na, tiesiog taip nutiko, bet, žinai, visą laiką, va, tai jau patekai NBA, jau čia svajonės įsipildymas ir tu nori dar kažko, dar daugiau, bet pasižiūri, ką tu pasiekė, kiek lietuvių yra žaidė NBA ir dar žaidė į New York'e, tikrai toj mekoj krepšinio, kaip sakoma, kai rezultatai gal nėra patys aukščiausių, bet tas pats lygis, ta prasme, jį buvo kažkas neįtikėtina, nes pavyzdžiui, daug kas galvoja, kad visos komandos turi tas pačias sąlygas ir taip toliau, taip nėra NBA, kaip ir pavyzdžiui, LKL, ne, ten Žalgiris, Rytas, ar ten, imkim, ten kitas komandas, jų ten ir biudžetai, ir galimybės yra visai kitos, tai New York'e ten buvo viena iš geriausių, ta prasme, vietų, kas liečia, kaip tavim rūpinasi, kokios tau sudarytos sąlygos, tai... Brangiausia frančizė, berods, New York'as. Jo, vien dėl Madison Square Garden arenas, tai va, tai... Kiek žiūrėjau highlightus, vienas geriausių Mindaugo rungtynių buvo prieš Chicago Bulls. Jisai metė 19 taškų, žaidė prieš Rajoną Rondo ir Jimmy Butlerį. Kokios tavo įsimintiniausios brolių rungtynės galbūt išlikusios atmintyje NBA lygoje? Man ne tai, kad įsimintiniausios rungtynės, bet pasakyčiau jo pirmieji taškai. Jisai
ne iš perimetro žaidė, o centravo ir gavo kamuolį ant low posto, ant oselio prieš ne bet ką, LeBroną Jamesą ir puskablį metė. Sako, sukausi, sako, pasisako, kad stogo negaučiau, paleido tokį, sako, babutė ir įkrito. Tai va. Jo, tikrai keista, kad Mindaugas neįsitvirtino, nes man atrodė, kad tikrai NBA lygio žaidėjas ir duomenis ir visa kita 16-17 metų sezone 68 mačai, 6 taškų vidurkis ir būtent 19 taškų buvo du kartus netgi įmesta, tai tikrai na, statistika atrodė labai gera tą pirmą sezoną, o kiek liko ryšių dar su NBA žaidėjais, nes Kristaps Porzingis ir dalyvavo vestuvėse lyg ir kiek pamenu, ar ne, tai kiek su Porzingiu bendraujat jūs, kiek su Ernan Gomesu, nes tuo metu irgi jis buvo New York'e. Kiek žinau, brolis palaiko ryšį su Porzingiu, tai tikrai, nes paskui ir stovyklai buvo su Porzingiu Latvijai, kai Porzingis jie organizavo. Ir šiaip jie susiskamina, kada Porzingis į Lietuvą atvažiuoja, kažko reikia padėti, pasiklausius laiko, kur skaniau pavalgyti ar sustikti ir taip toliau. Tai palaiko tą ryšį, ne su visais žaidėjais, bet palaiko. Ir pats, kiek atsimenu tą laikotarpį, tai buvo didžiulis hypas NBA, Mindaugas Kuzminskas tikrai buvo ne tas žaidėjas, kur ateina ir tipo, nežinai, ir jis įsitvirtins, bet tikrai buvo tas nuolatinis augimas Eurolygoje, kopimas, ateini į NBA, ne, sužaidi vieną sezoną ir tavęs nebereikia. Buvo kažkoks tas šokas Mindaugui, kad taip viskas susiklostė? Tokio didelio šoko nebuvo, nes buvo nemažas susidomėjimas Europai, tai dėl to gal šiek tiek buvo lengviau. Beje, buvo ir susidomėjimas toj pačioj NBA, kada jį atleido, tai jisai tikrai buvo labai arti susitarimų ir su kitom komandom ir buvo nuskridęs ir Los Andželą ir ten dar kažkur tai buvo, kaip pamenu. Tai va, tai tikrai buvo tas susidomėjimas ir realiai jisai turėjo dar pasiūlymus, galėjo ten pasirašyti, bet gal sąlygos jo netenkino, prasto tuo pačiu nedalasu galėjo pasirašyti kontraktą, tai va, tai. Bet tas hype'as buvo tikrai, man atrodo, tas europietis čia atvažiuoja toks kaip Larry Bird'as. Jo, tas viskas buvo, bet, na, sakau, ten tokia didelė biznio mašina, ten tiek daug tų žaidėjų praeina ir tu vieną dieną esi labai reikalingas, kitą dieną ateina naujas ir jie jau žiūri, ar tu dar turi tą vietą ar ne, bet vis tiek buvo tokia patirtis, žaidė NBA, turi tą gerą čeką, užsičekinęs, kad tu, nu, tikrai buvai prie tų visų geriausių ir, na, ir tai smagu ir tai. To tik norėčiau palinkėti visam jaunimui. Tai va. Prieš porą savaičių pas mus buvo LKL komunikacijos direktorius, kuris skrido į Denverį aplankyti lietuvių tenais, pasakė apie NBA Family rūmus, kad yra ten gali ateiti giminaičiai, paviešėti. Ar pats buvai tenais Amerikoje, kiek laiko praleidai New York'e ir kokie tavo įspūdžiai liko? Aš dėl to ir sakau, aš porą kartų buvau, aš su broliu buvau ir treniruočių salėse, ir mes kartu ir sportavau kartu tose treniruočių salėse, ir štanginiai, ir ten rūbinėse. Tai, na, ten aukščiausias ten lygis, tikrai ten viskas, sakau, ten tie šefai valgį daro tau, ateini, sakau, kaip restorane, ten šalitvai pridėti, ko tu nori, atsigert, pasiimk, tau steiką iškeps, valgyt, padarys, ką nori, pasiimk, išsinešk, ten biliardo stalai, teniso stalai, ten, sakau, visas ten, na, ten kosmosas, kaip sakau, brolis pasakado, sako, atskrendam su lėktuvu po rungtynio. Tai žiemą daleiskim, mes išlipam, visų mašinas privarytas prie lėktuvo, užvestas, pašildytas, tu tiesiog nulipi, sėdi mašiną ir išvažiuoji iš oro uostą. Skamba gerai. Tai o kalbant apie, na jau šią Atlanto pusę, apie Eurolygą, kiek tave domina Eurolyga ir kiek domėsi Žalgirio rezultatais? Madride Žalgiris pralaimėjo 69-96, dabar laukia akistata su Barsa. Kaip vertini Barsos pasirodymą šį sezoną? Na, Barsa, žinot, visą laiką iš Barsos visi tikisi tik tai aukščiausių rezultatų, nuo lentelį jie stovi irgi gerai, be abejo buvo šiokių tokių kluptelėjimų. Bet jie vis tiek išlieka galinga komanda ir labai stiprus varžovas Žalgiriui, taip pat kaip buvo praeitas varžovas Madrido Realas, o šansai, žinot, visą laiką rezultatas prasideda 0-0, tai šansai visą laiką yra. Na, reikia palinkėti, kad Žalgiris padarytų išvadas praėjusių rungtynių ir sukovotų gerai ir pasižiūrėsim, kaip bus. Tai va. Kai kurie dabar krepšinios ir gali pastebi, kad nebėra tokios kovos, kaip anksčiau, tarkime, buvo. Galima prisiminti Žalgirio arenoje rungtynės su Alba, buvo -20, bet galiausiai Žalgiris laimėjo.
Ar pastebit, kad dabar ta na, kovinė dvasia šiek tiek priblėsusi yra Žalgirio, ar tiesiog čia atsitiktinumas būtent tokios rungtynės? Atsakant į tavo klausimą apie Albos rungtynę, žinai, na, su tokiu pataikymu, ta prasme, nu, ne kiekvieną dieną taip gali sukristi, žinai, net ir geriausiams metikams metimai, kaip jie pataikė, tą galą kaip sulošė, ta prasme, tai yra, manau, išskirtinės rungtynės ir jų įterpti į palyginimus, manau, nevertėtų tik tiek. Tai jau kalbant apie Barsą, taikliausiai metantį tritaškius komandą Eurolygoje 40% pataiko, taip pat varžovams leidžia atkovoti mažiausiai kamuolių 31, mažiausiai rezultatyvių perdėjimų atlikti 14 ir verčia varžovus prasčiausiai mes tritaškius 33%. Ar Barsą galima sakyti, kad yra viena pagrindinių pretendenčių į titulą, ar vis dėlto tu matai kažką kitą, kas gali triumfuoti Kauno Žalgirio arenai? Na, kad viena iš pagrindinių pretendenčių į titulą, tai faktas, bet yra ir kitos komandos, kurios šį sezoną demonstruoja labai, labai brandų krepšinį, pavyzdžiui, labiausiai manęs tai vis tiek stebina Olympiakosas, tai čia manau kaip ir visus mus, ta prasme, nu, jie žaidžia tikrai labai gerai, ta prasme, ir tas žaidimas toks, na, toks paprastas atrodo, viską nėra ten kažkokių labai ypatingų ten ar tų derinių, bet jie labai komandiškai žaidžia, labai kamuolys gerai juda. Vezenkova žaidžia tikrai neįtikėtinai. Ir laisumas atsiranda, kiek mačiau su Valencija, paskutinės rungtynės jie atsilikinėjo ir 10 taškų grįžo, tarsi nieko neįvyko. Taip, ta prasme. Va, kaip grįžtant prie tos, kiek girdėjau, tai yra atmosferas, mes kalbėjom apie rinktinę, sakė, ir pas jos atmosferą, sakė, labai gerai. Tai va. Tai apie tą atmosferą. Kalbant, pirmos rungtynės puikio atmosferoje Žalgiris laimėjo prieš Barsą 73-72, o Šaras sakė, kad jo žaidėjai į aikštę išėjo kaip povai, tai reikia tikėtis, kad bus kažkas panašaus, kaip Jozai, manai, gali pasikartoti toks scenarijus, kad Žalgiris antrą kartą įveikė Barsą per vieną sezoną. Na, dabar Barsą ant geros bangos, aišku, gavo tą šaltą dušą Ispanijos taurį ir ne nuo Nikakos, tai dabar prognozuočiau, na, tikrai sunku pasivaikščiamą Žalgirio vyrams, žinant, kad ir Reskevičius šiuo metu gauna daug beržinės košės, tai manau, įspaus maksimumą šiose rungtynėse prie Žalgirį. Na, kalbant jau apie Sauliaus sistemą, taip galima sakyti, Vilniaus rytą FIBA čempionų lygoje nevyksta rungtynė šią savaitę, bet vyks Lietuvos krepšinio lygoje rungtynė su Uniclub Kazino Juventus principiniu varžovu, galima sakyti, jau su Utena, tai čia jau derbis baisiausias. Tai tu pats dirbi, kaip ir minėjom, ryto sistemoje, kokios apskritai nuotaikos po fiasko Karaliaus Mindaugo taurėje, ar galvos lekia, ar kažkokie lėkštės lekia žemyn, ar viskas nėra jokio uragano komandoj, viskas gerai? Nu, aš tiek smulkiai nežinau, nes šiuo metu aš dirbu su jaunimo komanda, bet kiek žinau, viskas yra savam ritme. Žinau, dabar visi buvo susitelkę į rinktinę, ir treneriai išvykę, ir žaidėjai išvykę, išsibarstę po Europą, tai manau, vis tiek tas yra principinis jų varžovas. Kaip keistai beskambėtų realiai vis tiek, turėsime, nes praeitą sezoną kiek kartų žaidė su Juventus, labai daug. Turėsime, visą laiką visi burtai iškrisdavo, kad jiems tekdavo prieš jo žaisti, tai man, bet manau, kad vis tiek rytas susiims ir parodys čempionišką žaidimą. Sakai, visi žaidėjai išvykę, o Džervis išvykęs ar yra? Nežinau, tikrai nežinau, ar išvykęs, tikrai nežinau. Tai kas nutiko ten su Džerviu, apskritai kokia ten situacija? Irgi negaliu atsakyti, nes tikrai nežinau. Tai kalbant apie visą sezoną ryto, tikrai atrodo toks banguotas sezonas, vos Kėdainius pavyko įveikti Karaliaus Mindaugo taurėje, galiausiai finalo ketvirtį pralaimėta Jonavai. Ir čempionų lygoje atrodo tas rungtynės, kurias turi paimti rytas, jų nepaima, laimi kitas, kur atrodo sunku laimėti prieš Tenerifės komandą ir panašiai. Kuo tu aiškini tą tokį banguotą čempionų žaidimą? Nu, labai sunku pasakyti, kas lemia tą prasme. Kartais vieniems žaidėjams sunkiau įsivažiuoti vienose rungtynėse, kitose. Prie savų žiūrovų tikrai mes žaidėm labai, labai gerai. Sakyčiau, ryto komanda labai gerai žaidė. Tai va, gal tos išvyko šiek tiek. Negaliu sakyti, kad rytas nemoka ar negali žaisti išvykų rungtynių, bet tiesiog gal šiek tiek gal tas toksai būna mandražas didesnis ar dar kažką. Tai va, labai sunku pasakyti. Tikrai tas žaidimas banguoja, bet pavyzdžiui, ir praeitą sezoną nebuvo jisai toksai
tolygus, tai va, tai na, dabar antroji sezono daly reikia tikėtis, kad susijims ir padarys išvadas. Tiek. Tai praėjusį sezoną buvo titulo vagystė, o dabar tas titulas išlaikytas bus Vilniuje, kaip tu manai? Na, kad kovos, tai vienareikšmiškai, jo kaip bus, pamatysim. Tai dar kalbant apie NBA lygą, kiek tave domina NBA lygą, kai na, brolis jau nebežaidžia, įsijungia rungtynės, pastebi Porzingį, Ernan Gomesą, lietuvius ar nelabai? Realiai procentaliai man tai vis tiek didžią dalį žiūriu Eurolygos, tada turbūt po Eurolygos būtų LKL'as ir tada tik tais NBA. Realiai po brolio išėjimo, tai be abejo tenka stebėti. Ypač, pavyzdžiui, nežinau, stebiu, kaip Dončičių žaidžia, man kažkaip tai tą patį Denverį pastebiu, kur europiečiai žaidžia, man kažkaip įdomiau stebėti, nes vis tiek kažkaip atrodo jie artimesnė. Dončičių būtent savaitgalį galėjo žiūrėti TV6 žiūrovai, buvo Lakers prieš Mavericks rungtynės tarp Lebrono ir Dončičiaus. Lakers turėjo 27 taškų minusą, bet galiausiai laimėjo tas rungtynės. Na, o artėjantį savaitgalį per TV6 vėl bus galima pasižiūrėti Lakers. Šie ekipos susitiks su NBA čempionais Golden State Warriors. Komandos šios per 3 pastarąsią savaitę žais jau 3 kartą, abu mačius laimėjo prieš tai Lakers. Na ir Warriors, žinoma, pasižymi tritaškiais, 43 tritaškiai daugiausiai lygoje per rungtynės išmetama. Stephenas Curry ir Klay Thompsonas kartu meta po 22 na kartu sudėjus. Ir taip pat atlieka daugiausia rezultatyvių perdėjimų kariai, tačiau visa ši statistika negarantuoja kol kas vietos atkrintamosiuose, yra tik įkrintamųjų zonoje NBA čempionai 7 vietoje, o Lakers kol kas kyla aukščiau į 11 poziciją, ar pateks į atkrintamąsias ir vieni ir kiti, kaip jūs manot? Manau, paklausė mūsų didesnio NBA eksperto. Na dabar, aišku, žaidžia be Curry, porą rungtynių paskutinių Warriors, tai čia yra pusė komandos, kai Curry grįžta, manau, Klay Thompsonas barbė labai gerą formą rodo, tai... Du kartus 12 tritaškių įmetė šį sezoną, vienintelis toks žaidėjas per visą istoriją NBA lygoje, kad du kartus per sezoną po 12. Tai visiškai būčiau ramus turbūt Golden State vietoje, žinant, kokią jie turi penketą ir papildomų žaidėjus, na, o Lebronas tai šiąnakt parodė, ne, kad gali sugrįžti iš tokių deficitų, tai... Kai varžybos prasideda nuo nulio taškų, tai dar jie gali tikrai tą padaryti comebacką ir nedaugiems trūksta. Irgi vienintelė komanda šį sezoną, kuri nuo minus 27 sugebėjo laimėti rungtynes. Na, o dabar Jozas turi paruošęs rubrikėlę šiek tiek Sauliui. Tai... Norime paklausinėti tokį Mindaugo brolių portretą. Mindaugas Kuzminskas ir Saulius Kuzminskas. Tai būtų tokie trumpi klausimai. Reikėtų atsakyti, kai kurie bus apie tave, kai kurie apie brolį, ką tu manai apie brolį, kokios jo yra geriausios savybės. Tai va, jeigu neturėsi ko įsiplės, tai tiesiog vienas du žodžiai. Nes aš šiaip labai daug įsiplėčiau, tai dabar labai trumpai atsakysiu. Taigi, savybė, kurios žmonės nežino apie Mindaugą. Charakterio galbūt. Kad jisai nėra toksai minkštas, kaip visi įsivaizduoja, kad jisai turi charakterį. Muždavo ties vaikystėje. O jisai buvo tas mažasis lepunėlis, o aš tas vyresnysis brolis, nuo kurio kentėdavo. Tai geriausias bendras Kuzminskų šeimos draugas, krepšininkas. Pas mane vis tiek aš esu vyresnės tos kartos, tai man pas mane vieni draugai, bet realiai mes daugiausia bendram, pavyzdžiui, toks Vaidotas Pečiukas buvo žaidėjęs. Rinktinį kartą, ne? Jo, brolis bendrauja irgi su savo kartos, ten Janavičium ir kitais. Ir dar brolis yra pasakęs vienoje... Su Gedraičiu. Roku. Vienoje laidoje yra pasakęs, kad rinktiniai prasčiausiai sutardavo su Tomu Delininkaičiu. Ar yra skundėsis dėl ko nors, kad rinktinėje ar kur nors klube yra sunku rast bendrą kalbą net Mindaugui su kažkuo? Na, čia jau labai skirtiniai atvejai, nes, ta prasme, kuris nuvažiuoja net ir su sudėtingiausio charakterio žaidėjais, jisai sutarė tikrai gerai ir su jais šposauja viską, tai šposiskrečia, tai vat. Geriausios Mindaugo Kuzminskio karjeros rungtynės, brolio akimis? Geras klausimas. Tai gal sakyčiau, tada NBA vis tiek, visi sakom, aukščiausia lyga prieš Chicago Bulls. Kuris brolis Kuzminskas yra geresnis kompiuteriniuose žaidimuose? Mindaugas vienareikšmiškai šis su nulis. Niekad nežaizduot? Ne, žaidžiu, bet ta prasme, nebent tetriu galiu pažaisti, aš tas senas toksai, žinai. O Mindaugas daug žaidžia? Jisai neblogai žaidžia, jis realiai imlesnis visoms sporto šakoms, pavyzdžiui, mūsų tėtis stalo tenisą žaidė, tai pavyzdžiui, stalo tenisą apžaidžia visur, aš dar lauko tenisą pasipriešinu stalo tenisą, jokių šansų man. Mėgstamiausias Mindaugo patiekalas rungtynių dieną? Tai tradiciškai vištiena, makaronai. O ne rungtynių dieną? Mamos cepelinai. Didžiausias Sauliaus bonusas gautas už krepšinį. Premija. Premija? Ha. Už
Eurocup, kai laimėjom su Rytu Eurocup, gavom ten litais, ten 10 000 litų. Tikslinė, neprisimenu. Pamenu, kur išleidai, ar ne? Jo, pamenu, tada buvau būtą nusipirkęs, tai įsirenginėjau, tai va, tai remontai. Greitai su jo. Linksmiausia Sauliaus Kuzminsko visų laikų komandos draugas. Kad jų labai labai daug buvo, tų tokių linksmų. Pasakyčiau, kad vienas linksmiausio gal Gintaras Kadžiulis. Nemėgstamiausias Sauliaus Kuzminsko arena, kurioje yra tekę žaisti. O iš, iš lietuviškų? Ar... Gali būti lietuviškų. Sunku pasakyti. Nemėgstamiausia. Sakyčiau, man, pavyzdžiui, man tiesiog gal nesisekdavo pasvalį žaisti tai salį. Nežinau, man kiek nuvažiuodavo, aš ten nieko nepataikydavo. Man ten tragiška būdavo. Pati arena kaip ir gera, bet tiesiog man nesisekdavo. Senoji Žalgirio halė kaip? Oi, super. Patikdavo? Ja, dar gavau nuo brolio dėjimą per galą, tada Ventspilį žaidžiau, tai labai super geri atsiminimai. Dalykas, kurį Saulius Kuzminskas būtų norėjęs pakeisti savo krepšininko karjeroje? Na, daug tų dalykų yra, ką norėčiau pakeisti, bet nieko nesigailiu, ką padariau. Treneris, kurio labiausiai nemėgo Saulius Kuzminskas? Čia, taip... Čia sakyti tiesą, ar ne? Prasiu sakyti tiesą. Nebežaidėjau. Ne, aš tai nebežaidžiu senai, bet realiai va, bet nereikia su niekom susipykti svarbiausia. Tai, va, tai realiai visi treneriai buvo geri, visi buvo savotiški, ne tie, kurie buvo negeri, tai jie kažkiek tai pridėjo man to charakterio. Tai va. O tai geriausias treneris kas buvo? Geriausias treneris, realiai sakyčiau vis tiek, man geriausias tas, kuris mane ugdė, tai... Milonas treneris, teko girdėti tokį? Taip. Taip, tai va, tai jis vis tiek... Skema treneris, tai va, tai jis vis tiek mane ugdė ir aš pasižaidžiau 9 metus, tai esu dėkingas jam. Kuo tapau, kokiu krepšinku, kokiu žmogum, tai va. Žinau, kad kartu keliaujat su broliu, įsimintiniausia brolių kelionė? Įsimintiniausia kelionė, sakyčiau, buvo į Kubą. Kubą, ne? Kodėl? Tiesiog egzotika. Dar buvo nesugadinta ta Kuba, tikroji, smagu. Mėgstamiausias Kuzminskų patiekalas, kurį jiems pagamina Zita mama. Cepelinai. Tėvukas pagamina kažko? Tėvukas kaime visą laik prie šašlykų stovi. Tėvukas dar turi savo firminę, ne šašlykus, tokia šoninė kepa, tai va, labai skaniai iškepa. Ir tada mėgstamiausia jūsų pasisėdėjimo vieta kavinė Vilniuje. Realiai, kavinė, mes nesam tie tokie miesto žmonės, sakyčiau, kas liečia, kad kultūrinimas ir taip toliau, mes gal tokie daugiau namų, tai mums labiausiai patinka su giminė kaime, tai va, tai plaukiam baidariam, tai va, tai pirtelė viską. O kur kaimas, ne čia Vilniaus rajone kažko? Ne, Varėnai. Varėnai. Dar atvažiuojam į Kaitis, tai būna labai smagu. Tai aš šiaip mėgstamiausia veikla, jeigu taip turit laiko, jeigu yra, nes, tarkim, brolių atostogos, tai kas būna baidarės toks, kur visada jau kiekvieną vasarą turit baidarėm? Seniau būdavo tikrai baidarės, bet turim mažų vaikiukų dabar, tai va, tai rečiau plaukiam tom baidarėm, bet tas toksai tradiciškai, tai jo, į kaimą važiuojam arba pas brolių, brolis dabar dažnai būna Palangoje, tai Palangoje visi, mes tokie sakau, pas mus labai ta giminė tokia plati ir mes ta kaip itališkai šeima, kai suvažiuoja, tai pilni namai, tai, va, tai taip ir leidžiam laiką. Bet būti dėdė, tai čia man atrodo nauja patirtis, ar ne? Tai kaip tas jausmas, kiek tenka pabendrauti, nes Mindaugas su paties vaikais tai labai taip artimai, kiek tenka pabendrauti. Jo, bendrauja, na sakau, mes tokie šeimos, manau, žmonės esam ir tas ryšys yra tikrai labai artimas, tai va, tai jo, dėdė, būt gerai, tai va, dabar tapom dar, nežinau, kaip čia pasakyti, mūsų tėvai, ta prasme, mes dar sesę turim, be, nežinojot, labai, a tai? Žaidžia krepšinė, ar ne? Ne, vyresniai, tai mūsų sesė tapo močiutė, tai mūsų tėvai tapo prosenelis. Oba. Tai va, tai dėl to dar mūsų gyvinė. Kuzminskai planuoja užsugdyti krepšininką Lietuvai? Gerą žmogų, tai tikrai stengsimės, o jeigu norės krepšinį žaisti, tai padėsim. Tai to ir linkiam, o pabaigai visada mes turim tokią rubriką, mūsų tinklalaidės 3 nuo lentos įspūdingiausi praėjusios savaitės epizodai. Gal tu turi vieną momentą, kuris tau labiausiai įsiminė, nežinau, klausimas gal lengvas, žinant tai, kas vyko praeitą savaitę, bet tu gal kažką kitą numatėjai.
Ai, brolio negalime dėti. Ne, galima, aš sakau, vat, būtent. Ja. Bet vaizdžiai papasakau, kaip tau buvo. Iš tribūnų, ten gerose vietose, man atrodo, sėdėjai. Jo, gerai, ne, ta prasme, mačiau viską, bet... Pašokai? Pašokau, tai aišku, ta emocija buvo gera. Tai va, tik nežinau, Kristupas ten įmetį krepšį ir jis tada... Bet išėjo kaip perdavimas labai geras. Jo, gavosi labai superinis, tai va, tai aišku, tai man buvo įsimintiniausia. Tai va. Aš pasirinkau firminį Manto Rupštavičiaus tritaškį. Firminis todėl, nes mūsų pavadinimas 3 nuo lentos, smeigė atsilošius tritaškį nuo lentos, tai manau tikrai įspūdingas metimas. Ir dar įsiminė Paulo Džordžio šią naktį mestą tritaškį per visą aikštelę NBA lygą, bet jisai buvo jau po laiko ir neįskaitė. Tai va, to aš irgi panašu metimo pasirinksiu. Buvo tikrai tokios geros NBA rungtynės, gera pabaiga. Philadelphia 76ers prieš Bostono Celtics. Bostono komandos lyderis Jasonas Teitumas pataikė tritaškį likus kelioms sekundėms, išvedė komandą į priekį trimis taškais ir po to Joelis Embiidas per visą aikštę pataikė metimą, kaip ir būtų išlyginęs rezultatą, bet ten pritrūko turbūt kelių dešimtųjų sekundės dalių ir metimas nebuvo įskaitytas, tai 76ers pralaimėjo, o Bostonas iškovojo pergalę trimis taškais, bet tikrai tie abu metimai tikrai atrodė labai įspūdingai. Kai taip žiūri, šono atrodo, kad sumontuota ten visiškai. Yeah. Ir dar žinai, kad čia NBA tai toks tai vis laik įtarimas, kad šau galbūt pagrindais. Tai ką, tiek buvo šioje tinklalaidėje, 3 nuo lentos, ačiū visų pirma Sauliui, kad atkeliavo, kad prisijungė prie mūsų. Ačiū ir Juozui, kuris dalyvavo, Juozas Kara, TV3 LT žurnalistas, dar kartą Juozai su gimtadieniu praėjusiu, ir aš Giedrius Vaitkevičius, TV3 sport komentatorius, taigi ačiū visiems, iki kitų kartų, iki.